Kai trečią kartą čia patekau, iš tikrųjų supratau, kad galiu praleisti čia visą savo gyvenimą. Ir nors kiekvieną kartą man siūlė pagalbą, vis atsisakydavau. Bet šį kartą sutikau. Sunku pripažinti, bet man neramu dėl laisvės. Nežinau, kaip ten elgtis, kaip pritapti ir kur eiti. Bet tas personalas mane tam ruošia ir sako, kad mato mano pokyčius. Sužinojo apie mokesčius, įgyjo profesiją, net pasigilinau į įstatymus. Dėl jų kartais jaučiuosi, kad jau esu laisvėje. Bet kol kas dar anksti, turiu dar pasimokyti.